Sveiki, su jumis sveikinasi neįtikėtini faktai. Rusijos propaganda Lietuvoje veikia 24 valandų per parą režimu. Kam skirta Rusijoje veikianti tėvynainių programa? Kodėl pagal ją kiekvienas lietuvis oficialiai vis dar yra Sovietų Sąjungos pilietis? Ir kokį planą Kremliaus режиссеры ruošia Lietuvai. Здравствуй. Марш националистов здесь, в центре Вильнюса, еще не начался, но, однако, люди уже потихоньку начинают собираться в центре города на Кафедральной площади. В этом году были приглашены принять участие в этом шествии представители неонацистов и также праворадикалов из других стран. Jie siekia per informaciją, per informacinės priemonės, per komunikacijos priemonės, per politikus, per kultūrą sudaryti įspūdį, kad rusai yra mums artimi, kad mes esame iš esmės tokie patys rusai ir kad tai, jog Lietuva ir kitos Baltijos valstybės yra laisvos, kad tai yra kažkoks nesusipratimas. Ir jie bando tai, sakykime, vienaip ar kitaip įpiršti Lietuvos visuomenė ir žmonėms. O ką žudo? Žudo Amerika ir Vašingtonas. Yankee, go home! Yankee, go home! Yankee, go home! Jeigu Lietuvos žmonės staiga patikėtų, arba dauguma Lietuvos žmonių patikėtų, kad iš tikrųjų gal čia mes nesame europiečiai ir mums iš tikrųjų pakeliui yra su Rusija, o ne su Europos Sąjunga, tai mes balsuotume už tokius politikus, kurie palaiko tokią politiką ir kažkada lemiamų momentų tie politikai galėtų pradėti procesus, kad Lietuva išstotų iš Europos Sąjungos, išstotų iš NATO ir gal prisijungtų prie tos pačios Eurazijos Sąjungos. Mes žinom, kad yra politikų, kurie Lietuvoje yra menkai žinomi, bet gyvena prabangiuose namuose ir taip toliau. Tai jie vadovauja kažkokiem neaiškiem judėjimam ir dabar kaip tu gali įrodyti, kad tas politikas gauna pinigus iš Kremliaus? Nors jisai pasisako grinai, jisai kalba grinai tai, ką kalba Rusijos propaganda. Kaip dabar pasakyti, ar ponas Algirdas Paleckis yra nupirktas Kremliaus, ar jisai tiki nuoširdžiai tuo, ką šneka? Tai ir apgavo faktiškai mus. Sužlugdė mūsų žemės ūkį, sužlugdė mūsų pramonę ir ima geriausius darbininkus iš Lietuvos kaip vergus vergauti tenai. Pagal Rusijos įstatymus, kurios yra patvirtinusi Rusijos valstybės dūma, tai yra Rusijos parlamentas, žodis tėvynainis reiškia kiekvieną Sovietų Sąjungos pilietį buvusi arba kiekvieno Sovietų Sąjungos piliečio vaiką. Jie jau bus laikomi pagal įstatymus, pagal rusų įstatymus tėvynainis. Tėvynainių programa, tas vadinamasis tėvynainių gynimas yra pagrindinis Kremliaus propagandos projektas ir tai yra pagrindinė kryptis, kur jie skiria daugiausiai pinigų. Ir tarkim, organizacija Rosotrudničestvo, kuri yra įsikūrusi Maskvoje, jos vienas iš pagrindinių tikslų ir yra rusų, sakykime, tautinių mažumų teisių gynimas ir kultūros propagavimas ir taip toliau. Dezinformacija, mulkinimas. Tai vadinama informacija, kurios laisvę reikia ginti. Aš noriu ginti savo mulkinimo laisvę. Na, gal aš protingas, manęs neapmulkins, tegu jie savo kalba. Bet mano kaimyną apmulkina ir aš tą matau. Ir aš esu abejingas, kad mano kaimynas jau pažeistas, jau serga, jau dezorientuotas. Tai kam tarnauja mano abejinga pozicija? Говорят, вот захватывает советская армия телевизионный центр. А почему, что же вы молчите? Что вот просто так вышла армия советская и пошли штурмовать центр. 3 дня подряд все телеканалы с этого центра вещали. И везде были призывы убивать русских. Karai kariaujami nuo šiol yra ne tik ginklais, bet ir informacija. Ir kad ne viskas, ką kalba Rusijos televizijos ir ką kalba kažkokie neaiškus veikėjai, yra tiesa. Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Ты Путин.
Да ты же Путин, я быть с тобой хочу, тебе я вслед кричу. Арестовал на 2 месяца сотрудника литовских спецслужб, задержанного по подозрению в шпионаже. В 2012 metais netgi 40% žmonių manė, Lietuvos žmonių manė, kad Rusija nedaro neigiamos įtakos Lietuvai kažkokios, ta prasme, nekariauja prieš Lietuvą informacinio karo. Pernai tokių žmonių jau buvo gerokai mažiau ir net 60% Lietuvos žmonių mano, kad Lietuvai Rusija daro neigiamą kažkokią informacinę įtaką. Lietuva nesigina. Šiek tiek ir tai vos. Ir su kokiais debatais. O priešas žiūri ir juokiasi. Taip kaip Leninas kadaise pasakė, jie sumokės už tą virvę, ant kurios mes juos pakarsim. Jie dar patys sumokės. Aš tiesą sakant, jau pradėjau nebekreipdėmėsi. Pradžioj man buvo keista, kaip žmonės nebijo atvirai šmeižti. Nešmeižtas tai yra baudžiamasis kodeksas. Aš prisimenu, kad buvo ir grasinimų, ir aš ir į policiją sukreipęsis dėl to, kad mane grasino nužudyti ir su snaiperiu nušauti mano šunį. Tai buvo ir tokių atvejų. Ačiū žiūrėjusiems. Visas neįtikėtinų faktų laidas rasite internetinėje televizijoje betabu.tv. Taip pat kviečiame mus sekti Facebook'e.